Nuo Parbaus iki Nekrošiaus. 1604 metų gegužės 12 dieną Vilniuje vyko didžiulės iškilmės. Jų metu Lietuvos didikai savo rankomis nešė kertinį akmenį Šventojo Kazimiero bažnyčiai Vilniuje, čia sostinės centre šalia rotušės. Nors Kazimieras jau buvo popiežiaus paskelbtas šventuoju, tačiau dėl reformacijos įtakos Šventojo Kazimiero vėliava taip ir neiškilo virš Šventojo Petro aikštės Romoje ir šios iškilmės Vilniuje turėjo atstoti Kazimiero kanonizavimo šventę. Kas buvo karalaitis Kazimieras, miręs vos 25, bet išgarsėjęs pasaulyje labiau už savo tėvą karalių ir visus savo brolius tapusius valdovais. Istorikas Mintautas Čiurinskas sako, kad šventumo aureolė neturėtų trukdyti mums išvelgti istorinių Kazimiero asmenybės bruožų. Žiūriu į šį šventąjį ir galiu pasiūlyti pažiūrėti jį kaip istorinę asmenybę. Tai visai netrukdo pajusti ir galbūt netgi padeda pajusti jo šventumą ir jo tą dvasinę įtaką, dvasinį pėdsaką, kurį jisai paliko amžininkų akise ir kuris nepranyko po to. Po to jisai stiprėjo, liaudės atmintyje neišnyko, skirtingai, pavyzdžiui, nuo realiais valdovais tapusių jų brolių, nes tai buvo, taip sakant, valdovų šeima, jo motina Elžbieta iš Habsburgų giminės buvo valdinama karalių motina. Iš 6 sūnų 4 tapo valdovais. Šventasis Kazimieras anksti mirė, o vienas iš jų, Fridrikas, dvasinę karjerą pasirinko ir tapo kardinolu. Bet nei vienas iš jų, net būdamas valdovu, tos šlovės nesusilaukė. Jeigu mes kelsime klausimą, kągi nuveikė šventasis Kazimieras, ką jis įvykdė, kur jo nuopelnai. Vėlgi, šioks toks paradoksas. Jis išsiskyrė iš savo brolių. Jis buvo geriausiai tinkamas būti tuo idealiu valdovu ir krikščioniška, ir valstybinė prasme, nes jis buvo gabiausias, buvo pakankamai geras oratorius. Jis jau net spėjo pasižymėti. Miręs 25 metų jau spėjo pasižymėti tvarkant valstybės reikalus, nes kai kurie iš tų reikalų buvo labai, labai rimtai jam pavesti. Amžininkų atsiliepimai yra geri ir juo didesnis po to gailestis, kai šis jaunas princas, kur tikrai sudėtos visų viltis, taip anksti miršta. Dieviškasis planas buvo toks, kad jis, netapęs valdovu, tapo garsesniu ir už savo brolius, ir už daugelį lietuviškos kilmės žmonių. Ir iš viso šitos gediminaičių, jogailaičių dinastijos, štai pasaulyje jis turbūt žinomiausias, nes yra gerbiamas visuotinės bažnyčios. Menotyrininkė Sigita Maslauskaitė sako, kad bažnyčios nustatytas kanoninis Šventojo Kazimiero vaizdavimo būdas ilgainiui išstūmė gausius ir labai įvairius jo atvaizdus, atspindėjusius skirtingas jo veiklas ir asmenybės puses. Galbūt ir labai taip kanoniškai aišku, ką jisai skelbė, krikščionybė ir dorybės, bet tai yra tikrai ganėtinai vėlyvas, vat tą, ką mes matome 19-20 amžiuje, labai jaugėsi mūsų vizualinę atmintį ir patirtį, bažnyčio altoriai, skulptūrėlės, liaudės menas ir taip toliau. Tačiau didingoji 17 amžiaus epocha, kuomet Šventojo Kazimiero atvaizdas žydėjo, klestėjo ir plito nuo Palermo iki Nyderlandų, tai rodo jo didžiulę atvaizdo įvairovę. Pirmiausia, gaila, kad ta įvairovė atsiskleidžia daugiausia per rašytinius šaltinius, per pasakojimą, ir ten esančias iliustracijas. Išlikusių skulptūrų, paveikslų iš to 17 amžiaus yra palyginus nedaug, bet ką jie parodo, kokį mums Šventąjį Kazimierą parodo, tai jie mums parodo ir kaip romėną karį, ir kaip tik valdovą, kuris laiko skeptrą be kryžio
kryžiaus ir belelijos, parodo kaip poetišką, lyrišką mergelės Marijos dainių, parašiusi jai gražiąją, pasak tradicijos giesmę, tu kiekvieną sielą dieną šlovinki Mariją. Parodo jį kaip lietuvių kariuomenės globėja, labai dažnai pristato ant balto žirgo, karinga, šuoliuojanti per, na, tiesiog jo šviesos ir tokios bauginančios šviesos, priblokštus, apakintus priešų, na, būrius. Žodžiu, tai yra iš tikrųjų tas laikotarpis iki, galima sakyti, netgi iki 18 amžiaus pabaigos Lietuvos ir Lenkijos valstybės padalinimo, kuomet išnykome, kaip sakyti, iš Europos žemėlapio, tikrai turėjo jo be galo turtingą, be galo iš tikrųjų, na, meilės įkvėptą ikonografiją. Ir kuo labiau tikintieji, kaip žinia, kažką gerbė, kažkokį šventą, kuo jis labiau aktualus, tam laikmečiui, to laikmečio bažnyčiai, to laikmečio bendruomeniai, to laikmečio valstybei, galų gale šventasis Kazimieras 17 amžiuje apie jo skaistumą taip yra svarbu, bet daugiau jis yra kaip karys, kaip valstybės globėjas kovose su išorės priešais arba vidaus priešais, bet irgi su tokiu karišku, kaip sakoma, na, tvirtumu ir tuo asketiškumu, kuris yra būtinas tiek šventajam Vaclovui, šventajam Steponui, žodžiu, tokie bendri bruožai tų valdovų, kurie globoja tam tikrus kraštus, tam tikras valstybės. Būdamas antras vyriausias karaliaus sūnus, Kazimieras nuo mažumės buvo auklėjamas ir ruošiamas kada nors užimti monarcho sostą. Amžininkai liudijo, kad jis buvo gabiausias iš savo brolių. Šventasis, tas jaunutis Kazimieras, na, buvo visų Europos valdovų gretoje, vat, kaip vienas iš to lygio valdovų, lygio asmenų ir jo laukia atitinkama ateitis. Per visą 16 amžių pamaldumas buvo labai stiprus, ta liudija ir votai, ir stebuklo aprašymai, ir ypatingai, nu, tos pastangos, kokios buvo dedamos, kad taip kažkaip įvilgti tą tokį, nu, oficialų statusą, kad galiausiai 1602 metais popiežius sako, taip, tai yra tikrai pamaldumas, ir kovo 4 dieną šitas karalaitis turi būti gerbiamas ir prisimenamas Lietuvos ir Lenkijos teritorijoje, žodžiu, dvasininkas tą dieną atsivertęs mišiolą turi rasti būtent tam globėjui, tam šventajam Kazimierui skirtas maldas. Ir tada, vat, su šituo dokumentu atsiranda iškart ir atvaizdas, italas Giacomo Lauro išraižo jį, ir tas atvaizdas įdedamas būtent iš tai į tą, nu, prie tų, sakytume, brevijoriaus ir mišiolo maldų. Tai, ką mes ir kalbame, šventasis karalaitis su kryžiumi ir lelija rankoje. Nes prieš tai tas pats Giacomo Lauro, kuris, matyt, dar būdamas italas ir nežinodamas, koksgi turi būti tas šventasis Kazimieras, prieš 3 metus, 1600 metais, išraižo nuostabų šventąjį Kazimierą kaip romėną karį su gotikinė karūna ir su skeptru rankoje. Bet tų atributų, kuriuos, matyt, atsiveža jau Krigaliui Sventickis ir pasako italui, kaip raižyti ir koks tas atvaizdas aktualus. Deja, labai svarbus momentas, kad apart kryžiaus lelijos ir to statuso mums puikiai pažįstamo ir iki 20 amžiaus ir vėliau kartojamo, fone, to raižinio fone, vaizduojama taipogi ir stebuklinga Šventojo Kazimiero pagalba lietuvių kariuomenėje kovose su Maskva. Žodžiu, tas yra tarsi antraplanis toks naratyvas, tačiau, kad tai yra valstybės globėjas, pirmiausia, valstybės globėjas visą laiką yra. Dar paauglystės metais Kazimieras buvo kariuomenės priešakyje pasiūstas jėga užimti pagal motinos liniją jam priklausiusi Vengrijos karaliaus sostą. Žygis buvo nesėkmingas, 13-metis Kazimieras turėjo bėgti, prisižiūrėjo karo baisybių, bet ir toliau siekė tapti geru savo tėvo karaliaus įpėdiniu. Akcentuojamas labai yra žygis į Vengriją, sakant, kad po jo tarsi palūžo, dvasinė krizė ištiko, bet matom, kad tai nėra istorinė tiesa. Tiesiog buvo vienas iš tos dinastijos, Jogailaičių dinastijos būsimų valdovų ir visi į jį taip žiūrėjo, bet jis be abejo išsiskyrė. Savo dvasinę įtaką, savo matyt poziciją, kuri išreiškė jo tą vidinį gyvenimą, o ne kažkokiais darbais. Nors tų darbų mes irgi galime išvardinti jį charakterizuojančių. Nors Krokovos dvarą jau buvo pasiekę renesanso vėjai, vis dėlto Kazimiero portretinis paveikslas mūsų dienų nepasiekė.
Iš tiesų, šventasis Kazimieras augo renesansinėme dar dvare, renesansinėje epochoje. Ir tas, pavyzdžiui, netgi ir jo šventumo istorijai, tas yra labai svarbu jo tam vidiniam, sakysime, atvaizdui. Matyti tai, ką pasakoja vėliau gyvenimai, hagiografija, tikrai nėra vien tik tai pasakos ir legendos. Labai panašu, jog jis iš ties plaukė prieš srovę tam tikrą prasme, nes puikiai suprantam, kad renesanso dvaras, na, apie kažkokį ten šventumą į karalaitį, ir šventumo praktikavimą, ar ten moralinių dorybių, puikiai žinom, švento Kazimiero broliai jokiomis moralinėmis ypatingomis dorybėmis anaip tol nepasižymėjo. Tai žodžiu, tai, kas paskui yra tas vat pasakojimas, kuris šiek tiek persikėlė į jo ikonografiją, tikriausiai rodo jo tas pastangas būti bekompromisiniai laikysenoje, nedviprasmiškoje, na, krikščioniškos moralės plotmėje. O atsakymas į konkrečiai tą, taip sakysime, dokumentą, portretą būtų toks. Taigi, kadangi tai yra renesansinis valdovas, karalaitis, jaunasis sosto įpėdinis, organizuojamos vedybos, taip, su tam tikro, aišku, socialinio lygmens princesėmis, princese, ir pagal to meto papročius būdavo tas pažintis, na, gal net ne piršlybos, bet tokia pažinties užmezgimas, apsikeitimas portretais. Nėra žinoma, jog šaltinis nemini, kad tai įvyko, bet yra žinoma, kad tokias pastangas, kad švento Kazimiero tėvai, Elžbieta Habsburgaitė ir karalius Kazimieras dėjo sutuokti savo sūnų, apvesdinti, taigi iš to plauktų, kad galbūt būtų ir kažkokio portreto, bet apie jį žinių nėra, istorija nutyli. Tačiau užrašant pirmuosius liudininkų pasakojimus apie Kazimiero šventumą, buvo aprašyta ir jo išvaizda. Mes turime nuostabų dokumentą, seniausią švento Kazimiero atvaizdą, taip vadinamą ikoną, na, gal net ne taip vadinama, gal sakytume, trirankio Kazimiero ikona, kuri šiuo metu tikrai gerbiama, saugoma, eksponuojama švento Kazimiero koplyčioje ir neįtikėtinu būdu per visus karus, okupacijas, netektis, gaisrus pasiekusi mūsų laikus. Tai yra 16 amžiaus švento Kazimiero atvaizdas ir štai žvelgdami į jį, tyrinėtojai bando pamatyti jo tuos realistinius portretinius bruožus. Ir tai nėra vien tik tai kažkoks tai, na, toks, sakytume, romantinis bandymas juos išvelgti, bet tas atvaizdas labai skiriasi nuo jo vėlesnių atvaizdų. Pirmojo žinomo šventojo Kazimiero paveikslo portretiškumo naudai liudija tai, kad vėlesnė tradicija jį vaizdavo visiškai kitaip. Ta knyga pirmiausia yra jo šventumo istorija, jo dvasinio portreto piešimas, bet yra pastraipa, kurioje labai aiškiai Ferreris tikrai realistiškai užsimena, jo karalaitis Kazimieras turėjo juodus plaukus, jis buvo tamsių akių, jo, na, kaip pasakytume, pabrėžė jo fizinį grožį. Tai, kad toje seniausiame atvaizde šventasis Kazimieras yra vaizduojamas kaip tamsia plaukis ir juodakis, tikrai yra išimtis jo atvaizdo istorijoje, nes vėliau, nu kaip kažkaip barokė, tas šventumas įėjasi su akių žydrumu ir su plaukų šviesumu. Renesanso vertybės perimančiame Krokuvos dvare pamaldus Kazimieras turėjo išsiskirti ir gal net sulaukti priešiškumo. Visiškai priešinti negalime su viduramžiais ir pačio renesanso, nes tenai persiklodavo tie dalykai, turėjo įvairius reiškiniai testinumą ir griežtos ribos čia nenubriešime, bet na, įsivaizduokime, kad paimkime tokią šaunumo kategoriją, labai svarbią renesansą. Tai yra viską pasiekti savo valia, savo gebėjimais, nustumiant kitus turbūt į šoną, pirmaujant prieš kitus, įrodant savo vertę. Tai šia prasme galim pasakyti, kad Kazimieras buvo santūrus ir tas santūrumas ėjo matyti iš vidinės pozicijos. Išlikę amžininkų liudijimai rodo, kad Kazimieras nebuvo silpnas ar nuo valstybės tvarkymo reikalų nusišalinęs jaunuolis. Tačiau lietuviams siūlant jam tapti atskiru Lietuvos valdovu, Kazimieras, nenorėdamas pakenkti tėvui karaliui, laikėsi santūriai. Kai kurie lenkų rašytojai tame netgi mato, kad jisai galbūt nepalankiai į Lietuvą žiūrėjo, nes nenorėjo čia tapti valdovo. Jisai tiesiog laikėsi tos pozicijos, kad kol tėvas gyvas, tai nėra ko kalbėti apie tai, kas bus jam mirus ir vos nelaukti mirties, kad užimtum sostą. Tai yra aiškiai paliūdyta. Tai šia prasme, na, jis išsiskyrė.
šventieji yra nepaprastos asmenybės. Ir turbūt poveikį daro tuo, kad sutampa jų elgesys su tuo, kas yra viduje. Jisai reikalavo ir iš tėvo to, kas priklauso. Jeigu pamatydavo apleistas rytį, reikalaudavo ten tvarkytis, reikalavo teisingumo, reikalavo iš tos dvaro rūmų aplinkos pašalinti žmonės, kurie nenulaiko liežuvio ir kelia kažkokius nesantaikas. Jis savo poziciją turėjo, matyt, daugelį, buvo brandus tiesiog. Istoriškai paliudytas yra, ko nesvarbiausias Kazimiero šventumo bruožas, jo skaistumas, kurį išbandė jo gydytojai ir artimiausia aplinka, primiktinai ragindami vardant sveikatos išsaugojimo pradėti lytinį gyvenimą. Jo sprendimas laikytis skaistybės, ligos ir artėjančios mirties akivaizdoje buvo visiškai sąmoningas ir todėl miręs, nusprendęs mirti skaistus, čia irgi yra. Galim pamatyti jo tą moto geriau mirti negu susitepti. Jis savo šventumą įrodė tokiu būdu, kuris prilygsta pirmųjų amžių kankinių šventumui. Matome, kad šventasis Kazimieras turbūt buvo teisus ir medicininė prasme. Tai nebūtų padėję, bet niekas kitas taip nemanė. Visi šitą siūlė ir Tai pabrėžiama, kad, žodžiu, labai atkakliai buvo įkalbinėjamas, buvo daromas didžiulis spaudimas ir buvo, taip sakant, viskas jau paruošta tam. Matome, kad jisai sugebėjo mirties akivaizdoje tam atsispirti. Ferrerio gyvenime, tame pirmajame gyvenime, kuris man, pavyzdžiui, kaip mokslininkui yra svarbiausias ir visada stengiasi tada žiūrėti į tą pirminį šaltinį, ten atrodo yra pasakyta abstrakčiau, bet yra ir tokių detalių, kad jį iš vos atsikviesdavo, taip sakant, papietauti, pavyzdžiui, pietų metą, nes jis buvo, jis praktikavo tą maldos gyvenimą. Asketišką gyvenimą, kuris disonavo su ta dvaro prabangos renesansinio dvaro aplinka. Tai buvo jo pasirinkimas. Ir melzavosi taip pat ir per naktis. Galime manyti, kad ši vieta, pasakojame apie šventą Kazimierą, turi pagrindą. Pomirtinė šventojo Kazimiero šlovė visų pirma susijusi su Lietuvos karių ir visos valstybės globa. Pagrindo yra, kad kariai jo pagalbą jautė. Vėliau išskiriami šitie du, sakytume, kariniai stebuklai. Nes 518 metais prie Polocko ir 519. Tai yra iš karto prieš atvykstant Zacharijui Ferreriui. Jie yra paliudyti, tos pergalės mažesnėmis pajėgomis, Polocko apsiausties pralaužimas, pašalinimas, nes tuo metu buvo Maskvos kariuomenės apsiaustas Polockas, paliudyti yra kronikose ir istorijose. O ar ten buvo pasirodę šventasis Kazimieras, mes galim tikėti, bet arba netikėti, bet liudininkų parodymai yra. Nuo 16 amžiaus pradžios, nuo Polocko apgulties, lietuvių kariai daugeliu atveju tikėjosi ir šaukėsi šventojo Kazimiero pagalbos. Tai buvo, pavyzdžiui, ir 20 amžiuje. Vienas iš nedaugelio aukštųjų Lietuvos karininkų stojusių į partizanų gretas ginti Lietuvos laisvės, pulkininkas leitenantas Juozas Vitkus pasirinko savo slapyvardžiui Kazimieraičio vardą. Na, o atgimimo laikais štai čia, šalia šventojo Kazimiero koplyčios sienų, įvyko pirmieji piketai Lietuvai vaduojantis iš Sovietų Sąjungos nelaisvės. Ar šventasis Kazimieras padės, ar padeda Lietuvos laisvės kovotojams 21-ame amžiuje?
Nuo Barbaus iki Nekrošiaus. Lietuvos didžiajam kunigaikščiui Vytautui didžiajam, visų laikų Lietuvos politikos genijui, nėra paminklo Vilniuje. Ironiška ir tai, kad nebejotinai Vytauto laikų paveldas, mūrinė aukštutinė pilis, yra dabar vadinama ir pagal tradiciją vadinama jo senelio Gedimino vardu. 17 amžiaus viduryje per Maskvos okupaciją dingo pagarbiai Vilniuje saugoti Vytauto didžiojo palaikai. Ir dabar Vilniuje mes neturime daug Vytauto atminimo ženklų, na, štai pavyzdžiui, ši toli gražu nepagrindinė gatvė, Žvėrynė. Tiesa, Lietuvos didžiojo kunigaikščio vardą gavusi regis Lenkų okupacijos metais. Galbūt Vilnius vis dar prisimena, kaip Vytautas su riteriais iš visos Europos karta vos jo neužkariavo. Vilniaus universiteto istorijos fakulteto dekanas profesorius Rimvydas Petrauskas sako, kad beveik 5 metai, kuriuos Vytautas vidaus karo metu praleido kryžiuočių ordine, suformavo jo patirtį vėliau nulėmusią stebėtiną Vytauto tarptautinį pripažinimą. Prisiminkime įvykius šitoje vietoje. 1390 metais. Lietuva jau 3 metai priėmusi krikštą, tačiau Vytautas dėl tų vidinių kovų yra ordine. Ir čia įvyko pati žemiausia Vilniaus pilių apgultis, dalyvaujant Vytautui tik tai ordino pusėj. Iš čia va, šitas pilis buvo apgulęs, dar vieną kreivą į pilį net ir sudegino. Ir kartu, bet kartu su jo, kokios pajėgos, ne tik at ordino riteriai, bet kartu ir Anglijos derbio grafas, Henris Bolingbrokas, kuris vėliau tapo Anglijos karaliumi. Žiūrėjus, ta Vytauto patirtis iki jam tampant valdovui, aišku, nebijotinai yra reikšminga. Jis tapo valdovu, tikrai nėra tiksliai žinoma, kada jis gimė, bet jeigu mes sutiksime su vyraujančia nuomonė, kad apie 1350 metus, tai nesunku paskaičiuoti, kad didžiojo kunigaikščio tapo tiems laikams jau itin subrendęs. 42 metai, tai yra tas laikas valdymui tikrai labai tinkamas ir kartu va, turint tą tokią ilgą patirtį, nepilnus 5 metus, bet ordinai gyvenam, tiksliai nežinome, jo kasdienybės vokiečių ordino teritorijai, bet nebijotinai, kad jis ten buvo tam tikra mokykla. Ir daugiau jis tokių mokyklų gyvenime turėjo. Tas ir lėmė, vat, ir kartu ir charakterio, aišku, bruožai, aktyvumas, pagaliau ir kalbų išmokimas, žinome tiksliai, kad ir vokiškai šalia tų jau, galbūt iš Lietuvos atsineštų kalbų jisai buvo išmokęs. Visa tai suformavo tą patirtį, kuri po to lėmė tikrai, vat, ne tik jo atmintį, bet ir jo valdymo metu įvykusius dalykus. Užtenka prisiminti Čekijos karūnos pasiūlymą, nu, čia tikrai toks efektingas dalykas 1421 metais. Tai yra tas lygis Čekijos sena karalystė. Dėl kurios varžosi Habsburgai, Liuksemburgai ir panašiai, va tokia karūna siūloma Vytautui. Galų gale Lucko suvažiavimas 1429 metai, turbūt vienintelis toks forumas Vytauto laikais, kuriame Vytautas galėjo vat, priimti užsienio asmenis žymius. Iš esmės tuo metu jau plito tą tokią susitikimų vėlyvaisiais viduramžiais tradiciją, šiaip anksčiau gana nebūdinga Europai. Toks įvykis atvyksta Šventosios Romos imperatorius Zigmantas Liuksemburgietis, vienintelis kartas Lietuvos istorijai, kuomet tokio rango žmogus, toje senoje Lietuvos istorijai, kaip pat 18 amžiaus, kuomet imperatorius apsilankė Lietuvos teritorijoje, paprastai pas imperatorius yra vykstama. Šiuo atveju imperatorius buvo Lucke, kažkuria prasme tai yra tos Vytauto tarptautinės politikos ir jo tarptautinio tokio, to autoriteto pripažinimas. Tai. Lietuvos vidaus karas po Algirdo mirties tarp jo sūnaus Jogailos ir šio dėdės Kęstučio bei jo sūnaus Vytauto buvo ypatingai dramatiškas dėl to, kad pusbroliai Vytautas ir Jogaila buvo kartu užaugę vaikystės draugai. Nežinomos aplinkybės egzistuoja įvairios teorijos dėl Kęstučio mirties. Nekelia bijonių tik tai vienas dalykas, kad Jogaila ir Skargaila sulaikė Kęstutį ir Vytautą derybų metu. Veikiausiai pažeisdami savo tam tikrus derybinius įsipareigojimus ir po to jau neaiškiamis aplinkybėmis Kęstutis mirė Krėvos pilyje. Vytautas, čia buvo laikomas ir Krėvų, ir Vilniui, jam pavyko pabėgti, visų pirma pavyko pabėgti greičiausiai dėl jo santykių, iš ankstinių santykių su Jogaila. Jie kartu augo, aiškiai buvo, turbūt tikrai vaikystės draugai galima taip galvoti. Ir šiuo atveju turbūt Jogaila, aš tai manau, kad Jogaila iš esmės sudarė sąlygas Vytautui pastraukti, nes nu, ką su juo daryti ilgalaikiai perspektyvų, negi visą gyvenimą nelaikysi. O buvo akivaizdu, kad Jogaila turbūt nenori jam
jam tuo metu suteikti to, ko Vytautas galbūt jam tuo metu užtektų, trakų kunigaikštystės. Ir tas lėmė, kad jo gaila leido jam vykti tuo keliu, kur jau ne vienas lietuvis tuo metu iš Gediminaičių dinastijos nepatenkintas savo padėtimi keliavo. Vieni traukdavo į Maskvą, kiti traukdavo į Vokiečių ordiną. Vytautas dėl savo turbūt ir pažinčių, iš pradžių per Mazoviją iš tiesų ir pabėgo į Vokiečių ordiną ir iš ten jau pradėjo savo tą kampaniją siekiant atgauti valdos sostą. Tai, kad jam pavyko, yra greičiau išimtis negu taisyklė. Daug buvo tokių kunigaikščių iki jo, kurie tą bandė, niekam nepavyko. Šiuo atveju turbūt dar vienas Vytauto išskirtinumas, kad jis, būdamas toks viską praradęs tremtinys, sugebėjo vis dėlto Lietuvos diduomenį įgauti. Ir jau turėjo ir išlaikyti tokį autoritetą, kuris leido jam taip konkuruoti su jo gailą, kad jo gailai nieko neliko, kaip tik tai taikyti su jo. Praėjus dviem metams po šitos Vilniaus apgulties, viskas yra Astravos turtis, Vytautas gali pradėti įsitvirtinti Lietuvoje. Įsitvirtinimą Lietuvoje Vytautas pradėjo perstatydamas medinę Vilniaus aukštutinę pylį, kurios prieš keletą metų taip ir nepaėmė net su geriausiais Europos riteriais, į mūrinę pylį. Tuo metu jau ir Lietuvos valstybės plėtra, ir Vytauto valdžios, ir jo dvaro kūrimas reikalavo tokių jau stambesnių, labiau pastovių rezidencijų. Ir Vytautas iš tiesų pradeda tokį naujų pilių statybos bumą. Vilnius, Trakai, Gardino pilies perstatymas, po to dar Kaunas, Luckas. Turim ištisą eilę tokių pilių siejamų su jo vardu. Buvo Vytautas visų pirma Trakų kunigaikščio sūnus. Tas lėmė, kad jis Trakose gal kiek daugiau laiko praleisdavo nei Vilniuje. Bet vis dėlto, aišku, Vilnius vis tiek buvo jau nuo Gedimino laikų tokia jau pagrindinė šalies politinė vieta ir buvo nusistovėjusi taisyklė, kas valdo Vilnių, tas yra Lietuvos didysis kunigaikštis. Profesorius Petrauskas sako, kad tautos atmintyje siedami Vytautą visų pirma su Žalgirio pergalė ir nepavykusios karūnacijos istorija, neturėtume pamiršti ir pagrindinio Vytauto nuopelno. Jo sukurtos idealios Lietuvos valstybės trajektorijos sužavėjusios ir didžiausius Europos protus. Žalgirio pergalė, karūnacija, tai tokie tikrai įvykiai, kurie kažkurio prasme jo gyvenimo tokie kulminaciniai taškai, politiniai, kariniai ir panašiai. Tačiau vis dėlto jo tas ilgas valdymas, čia aišku visų pirma reikia prisiminti, kad eina kalba apie 38 metus. Tai tikrai labai ilgas laikas. Kelių žmonių kartos iš esmės išgyvena tą jo valdymą. Ir per šitą laikotarpį įvyko tos permainos esminės Lietuvoje, kurios kažkurio prasme nubrėžė ir politinės, ir visuomenės raidos kryptis ilgiems amžiams. Ir todėl kalbant apie tą Vytauto valdymą, visų pirma galbūt taip reikia pasakyti, kad čia laimingai sutapo, kartais istorija laimingai sutampa aplinkybės, struktūrinės aplinkybės, tai yra Lietuvos krikštas, Lietuvos tos politinės, kaip pagoniškos valstybės, politinės izoliacijos panaikinimas ir naujų kelių bendravimui su vakarais atsiverimas, žodžiu, naujų galimybių. Santykinos taikos jau vakaruose pradžia, visa tai buvo tos aplinkybės, kurios leido pradėti esminės valdymo reformos. Ir čia šiuo atveju palanku buvo tai, kad tas laikas susilaukė va tokio asmens kaip Vytautas, kuris galėjo visą tai padaryti. Todėl praktiškai tas Lietuvos valdymo pertvarkymas, naujų institucijų kūrimas, pareigybių sistemos formavimas, socialiniai pertvarkos, tokios naujos bajorijos, net galima taip sakyti, formavimas, riterių kariuomenės stiprinimas. Visa tai va, yra tie dalykai, ir pagaliau Lietuvos padėties Unijai su Lenkija, iš kur čia tie konfliktai, bet toks savarankiškos Lietuvos politinės padėties Unijai su Lenkija įtvirtinimas, kas ilgiems laikams iki pat Liublino Unijos, iš esmės liko politinė Lietuvos tokia sistema. Visa tai yra Vytauto laikų toks palikimas. Jau tuoj po jo mirties tiek Lietuvoje ir tiek užsienyje, kas įdomu, kas Lietuvos valdovams toli gražu nebūdinga, pradėjo klostytis tam tikri pasakojimai apie Vytautą, kurie gana ilgiems laikams išliko. Lietuvoje, aišku, tai buvo įvairiose socialinėse grupėse atspindėta atmintis apie Vytautą. Kaip apie bajorams, tai buvo visų pirma idealios valstybės trajektorijos sukūrėjas. Jo laikais baigėsi valstybės teritorijos, toks plačiausias suformavimas, užėmus Smolenską. Ir tada, iš esmės, bajorijoje atsirado tokia sąvoka Vytauto laikų sienos, kaip va ta tokia ideali šalies teritorija. Miestiečiams buvo naujų privilegijų, Magdeburgas, Įvaldos privilegijų dalintojos. Bažnyčiams vėlgi, naujos fundacijos, taip pat net ir etnokonfesinės mažumos, žydai, totoriai, karimai, visi turėjo savo tokius pasakojimus apie Vytautą. Ir kartu Vytautas yra labai vienas iš tikrai nedaugelių Lietuvos valdovų, kuris, kad ir nelabai ryškų, bet paliko pėdsaką ir Europos raštijoje.
Pikolominis, Montenis, tie žinomi ir labai skaito, ir tais laikais skaityti, ir dabar dar skaitomi, autoriai iš tiesų kai kuriuose savo kūriniuose, kaip tam tikrą pavyzdį minėjo ir Vytautą. Didžiausias Vytauto diplomatinis laimėjimas jo sukviestas Lucko suvažiavimas, kuriame Europos galingieji sutarė įsteigti dar vieną krikščionišką Lietuvos karalystę, prasidėjo nuo kadaise Vilniaus kalvomis lakščiusių pusbrolių Vytauto ir Jogailos konfidencialaus pokalbio. Visais laikais, visuomet prieš tokius bendrus sprendimus, prieš suvažiavimus, vyksta tie neformaliai pokalbiai, kur iš esmės daug kas yra nusprendžiama. Anksčiau gal dar labiau būdingi šitie dalykai. Ir be abejo, turime atspindėtą Jogailos Vytauto korespondencijoje keletą tų detalių apie jų bendravimą. Panašu, kad iš tiesų ta pirminė Jogailos reakcija, neaišku, kiek jis iš anksto žinojo apie šitokius planus, jeigu žinojo, tai pirminė reakcija, iš tiesų atrodo, iš visko sprendžiant buvo palankiai. Palankiai visų pirma dėl dinastinio aplinkybių. Iki tol Vytautas su Jogaila jau senai buvo susitaikę. Praktiškai kelis dešimtmečius jie leisdavo kiekvienos žiemos kalėdos naujų metų laikotarpį kartu medžiodami ir panašiai. Tačiau tai yra tas pas laikotarpis, dar vienas jų susitikimas. Ir dabar va, tokia idėja, kuri Jogailai palanki dėl dinastinio aplinkybių, ta prasme, kad jis tuo metu turi du sūnus. Vytautas tokių tiesioginių palikuonių, kurie galėtų pretenduoti, neturėjo. Ir Jogailai vėrėsi tą perspektyvą, kuri jau vis dėlto taip ir vyko, jau neplanuotai vėlesniais laikais, kad vienas sūnus gali tapti Lenkijos karalių, o kitas, jeigu čia Vytauto karūnacija pavyktų, iš esmės gali pretenduoti paveldėti Vytauto lietuvišką karūną. Lenkijos karaliaus Jogailos galia nebuvo absoliuti. Galbūt, spaudžiant Lenkų didikams, susviravo ir jo valia dėl antros karūnos jo valdose. Iš tiesų, Lenkai va šitą Vytauto karūnacijos istoriją traktavo kaip tam tikrą grėsmę Unijai. Nors neaišku, ar tikrai tai būtų grėsusi, nes mes žinom ir tarp karalysčių egzistavo Unija, ir būtent tuo metu Skandinavijos karalystėse egzistavo tarp Norvegijos, Danijos, Švedijos, Kalmaro unija. Ir čia galėjo būti dviejų karalysčių toliau tokia unijinis bendradarbiavimas. Bet be abejo, čia nekyla jokių abejonių, kad Lietuvos karalystės statusas šitų unijų tikrai padidėtų. Ir lietuvių didikų statusas jiems derantis su Lenkais padidėtų. Tai va turbūt va šitos aplinkybės ir lėmė tą dalyką, kad Lenkai organizavo užtvaras ir nepraleido tų pasiuntinių, kurie su karūnomis ketino vykti į Lietuvą ir sužinojo iš anksto apie tas užtvaras, tos pasiuntinius apsisuko ir grįžo atgal į Nürnbergą, į Vokietiją. Jogaila buvo priklausomas nuo Lenkų didikų tuo metu, kadangi Lenkijoje Jogaila ir jo palikonis ir vėliau valdė visų pirma ne kaip tėvoniniai paveldimo valdžią turintis monarchai, bet kaip elekciniai išrinkti monarchai. Ir kiekvienas, iš esmės, kiekvienas valdovas ir tuo metu, ir anksčiau, ir vėliau, iš esmės tai būdavo derybų dalykas. Jau valdovas iš anksto ruošia kelius savo turimiems, jeigu jis turi sūnus, tai jūsų sūnų paveldėjimą. Jogaila jau gerus 5 metus, iš esmės, kai tik tai gimė, jos pirmasis sūnus Vladislovas, jis pradėjo rūpintis jo paveldėjimo, kad jis paveldėtų Lenkijos karalystės sostą. Ir šiuo atveju jis, aišku, buvo priklausomas nuo Lenkų didikų ir jis negalėjo prieštarauti šitam dalykui. Ir tas lėmė jo atsisakymą ir lėmė tai, kad jis kartu su didikais išvyko iš Lucko suvažiavimo ir tas suvažiavimas tokiu būdu ir išyro. Prisimenant didingą Vytauto palikimą, negalima pamiršti, kad Lietuvos, o ypač Žemaitijos krikštas Vytautų jau tuo metu pelnė europinę šlovę, o Lietuvai krikščionybės vartų vardą. Dar vienas toks tikrai nuopelnas, kuris beje buvo labai išeksplikuotas, labai panaudotas, pagrindžiant, kodėl Vytautas gali tapti karaliu. Mindaugo laikai yra paskutinė palanki tokia konjunktūrinis laikotarpis, kuomet dar naujos karalystės atsiranda Europoje. 15 amžiuje jokių naujų karalysčių Europoje nėra. Todėl tokios naujos karalystės įsteigimas turi būti, yra išskirtinis dalykas, visi suvokia, ir turi kažkaip ypatingai būti pagrįstas. Tai pagrindiniai Vytauto nuopelnai, kurie vardėmi Zigmanto Liuksemburgiečio kanceliarijų parengtame tam karūnaciniame dokumente, yra visų pirma jo nuopelnai tiek esami krikščionybei, tai yra visų pirma čia ir Lietuvos, o ypač Žemaitijos krikštas, tiek galbūt būsimi, kadangi Lietuva yra vaizduojami tarsi tokie krikščionybės vartai. Jau ir tuo metu atsiranda tos metaforos, tuo metu, sakoma, duris, kad į krikščionišką pasaulį ir kad Vytautas yra tarsi karalius, Vytautas gali užtikrinti tą gynybą. Ir Žemaitijos šiuo atveju pavyzdys yra tinkamas. Iš tiesų, 1416-17 metais per kelis etapus pasinaudojus vėlgi gera labai, va čia eilinis kartas, kuomet gerai pasinaudojama politinė situacija, vykstant Konstanco bažnytiniam susirinkime, užmezgus betarpiškus kontaktus su juo, pavyko, nepaisant ordino pasipriešinimo, pakankamai greit ir sklandžiai įsteigti
viskupiją ir pradėti paskutinio tokio pagoniško Europos krašto kristianizaciją. Kataliko Lietuvos ir Žemaitijos krikštytojo Vytauto tikėjimo istorija susijusi su jo kovos dėl valdžios peripetijomis ir todėl taip pat labai dramatiška. Jo tikėjimas yra šiek tiek komplikuotas, kadangi panašu iš tiesų, kad kelis kartus jis turi keitę tą tikėjimą. Žinoma, iš pradžių krikštą priėmė Vokiečių ordino teritorijoje, po to veikiausiai, kaip jis pats savo viename skunde rašo, buvo Jogailos priverstas iš esmės, kai išvyko, jau pirmą kartą susitaikė ir jam buvo duota tik tai rusėniška teritorija, jis turėjo, kaip ir tuo metu įprasta, priimti tą stačiatikišką krikštą tenai Voluinėje. Tačiau po to jau vėlgi, jau prasidėjus tam oficialiam Lietuvos krikštui, jisai vėlgi jau galutinai grįžta į katalikybę. Apie jo asmeninį tikėjimą dėl labai daug žinių nėra, bet tų fundacijų, bet daugiau žinom apie jo žmonų. Tai paprastai yra šaltiniuose tikėjimą, apie jo žmonos, ypač onos piligriminę kelionę, net į Vokiečių ordino teritoriją ir panašiai. Apie jį to, apie jo gailą tikrai daug daugiau žinoma. Tai galima galvoti, kad čia lyginant su jo gailą, gal jo to pamildumo tokių viešų ženklų būtų mažiau, bet tos fundacijos rodo, kad jis buvo krikščionis. Šiaip iš tokių įdomesnių dalykų, tai nebijotinai Vytautas ir jo jumoro jausmas yra akivaizdu šaltiniuose kelis kartus atspindėtas, aišku, jis toks yra specifinis, sakyčiau, net šiek tiek juodas jumoras ir kartais istorikai pernelyg galbūt netiesiogiai kai kurie šaltinių žinutės priema. Aš tai visų pirma manyčiau, kad čia greičiau yra juokas ir toks bet aštrus reikia siejamas su aštria politinio laikysena. Pavyzdžiui, šalies viduje, kuomet yra paliudytas toks dalykas, kad jis maždaug sako bajorams paprastiems, kad jie tegul parduoda žmoną ir vaikus, tačiau deramai ginkluoti atvyksta į tas karinės peržiūros ir žygius. Aš tik nemanau, kad jis buvo toks despotas, kuris iš tiesų to realiai reikalavo. Bet tai yra va toks pasakymas valdovo, kad turi žmonės klausyti. Arba ordinui sako, kad jau tokį ginčiai vykstant dėl Žemaitijos, jis nori parodyti, kad ordino šiandien teisė tai pretenduoja. Ir žino, bet labai gerai orientuojasi ordino ir istorijai, ir jo būkliai. Yra ordino žmonių gyvenime. Iš kur tai ordino riteriai? Ordinas neturi savų, nepriema net iš Prusijos. Visi atvykę yra iš Vokietijos žemė, jau subrendę vyrai. Tai sako, čia mano senosios tėvonijos žemės, o kur ordino riterių tėvonijos žemės? Parodykit man jos ir taip toliau. Tai vat, tokie pavyzdžiai rodo, kad vis tokį tikrai aštrų ne tik stiprų charakterį, bet ir tokį aštrų liežuvį ir taip. Tik stipri asmenybė visų pirma. Mąstydami apie Vytauto palikimą, negalime apeiti skausmingos jo nepavykusio karūnavimo temos. Čia nelemtai vienas kitą papildė ne tik Lenkų didikų suruoštos techninės kliūtys, bet ir karūnos nusipelniusio Vytauto amžius. Čia aišku sunku dabar sakyti, kas būtų, jeigu būtų, bet galima samprotauti. Štai manau vis dėlto, kad dar iki galo neaišku, kiek ten politinės valios turėjo Zigmantas, nes ten buvo ir konfliktas su popiežiumi ir su jo gaila galėjo. Bet panašu, kad vis dėlto turint atsižvelgę dar ir tai, kad ir jo gailai vis dėlto dinastinių požiūrių tai buvo naudinga. Manau, kad tai galėjo dar keletą metų ir tas dalykas galėjo ir pasibaigti ir sėkmingai. Turėtumėm tokį 15 amžių visiškai beprecedentinį įvykį, naujos karalystės tapsimą, tokia jau gana stabilioji Europai, vakarų Europai. Daug kas ten galėjo įvykti, čia sunku pasakyti tas konkrečią mirties priežastį. Šiaip jau nebuvo tokių šaltiniuose negalima pastebėti tokių bruožų, kad jis kažkaip būtų smarkiai iki tol sirgęs. Bet vis tiek senas žmogus, bet kada gali kažkas nutikti. Jeigu galvoti, kad jam tuo metu buvo apie 80 metų, tai tiems laikams tai buvo išskirtinai brandus amžius. Išgyventi skausmą dėl Vytauto karūnos netekimo galime prisimindami jo nuveiktus darbus, kurių neištrynė jokios intrigos, nei ilgi amžiai. Taip kaip tai darydavo Lietuvos didikai, miestiečiai, kitos visuomenės grupės jį prisimenant kaip nebijotinai didžiausią Lietuvos valdovą, kuris savo sprendimais tikrai reikšmingai įtakojo Lietuvos politinę kryptį, kaip tą žmogų, kuris po savęs paliko legendą, kuri yra verta jo asmenybės. Lietuvos istorija būtų šiek tiek, manau, pasikeitusi, nors sunku dabar sakyti, labiausiai būtų pasikeitusi, tai jeigu iš karto dar dvi išlygas padarytumėm, jeigu jis turėtų ne tik karūną, bet dar ir tiesioginį įpėdinį, tada iš tiesų būtų, mano nuomonė, tikrai gana smarkiai būtų kitokia istorija. Bet kita vertus, paties Vytauto atminimo požiūrį, sakyčiau, jis susilaukė tokio atminimo, kuris yra vertas karalius. Čia tikrai tas Vytauto didžiojo įvaizdis Lietuvos visuomeniai per tą ilgą laikotarpį iš tiesų yra karališkas įvaizdis, kad ir be karūnų.
mūsų atminties trauma, Vytauto didžiojo mirtis karūnavimo išvakarėse, neturėtų mums užgošti esmės. Karūna Vytautui buvo tik tai jo genialios politikos turinio išraiška. O tą turinį suverenę Lietuvą tarp Europos tautų jis jau buvo sukūręs. Mirdamas mūsų karalius be karūnos paliko Lietuvą ir lietuvius, pavyzdžiui, Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazistus, eiti savo jau pradėtų Lietuvos klestėjimo Europoje keliu.